Labas dienas, visi rinkusiems. Šiandien Lietuvos moksleivių krepšinio lygos jaunučių vaikino A krepšinio čempionato rungtynėse sutinka Sabonio krepšinio centro Biokon komanda ir Šarūno Marčiulionio krepšinio akademijos Kimbėja komanda. Pristatau komandas. Šarūno Marčiulionio krepšinio akademijos Kimbėja komanda. Ketvirtasis numeris Tulkas Oželis. Penktasis Mindaugas Gaukštas. Šeštasis numeris Gustas Černiauskas. Septintasis Arminas Nemeika. Aštuntasis numeris Matas Jokėla. Devintasis komandos kapitonas Aistis Pilauskas. Dešimtasis Edinas Kucevičius. Vienuoliktasis numeris Šarūnas Stankevičius. Dvyliktasis Ignas Masilionis. 13 numeris Vilnius Žukas, 14 Danielius Kaukustas ir 15 numeris Evantas Kaukustas. Vyriausiasis komandos treneris Evantas Kaukustas. Savonio krepšinio centro Biokon komanda. 4 numeris komandos kapitonas Simonas Sakalauskas. 5 Tautas Vaitkus. Labadiena sporto TV žiūrovai, stebintys tiesioginę transliaciją iš Sabonio krepšinio centro, kur šiandien mūsų laukia labai atkakli ir intriguojanti dvikova tarp šeimininkų Sabonio krepšinio centro Viacom komandos ir Šarūno Marčiulionio krepšinio akademijos Gimėja ekipas. Taigi grįžta į eterį po šiokios tokios pertraukos Lietuvos manios moksleivių krepšinio lyga. Ir čia šiandien vyks jaunučių vaikinų gimusių 1998 metais krepšinio A čempionato rungtynės. Ir kol kas grupėje, 10 komandų grupėje, situacija yra pakankamai įtempta. Sužaidė komandos dauguma po 4 ar 5 varžybas. Ir šioje grupėje kol kas pirmauja Šiaulių krepšinio akademijos Saulės ekipa, tačiau be abejo laikinai, kadangi turi jau 2 pralaimėjimus šiauliečiai ir 3 pergalės ir tik dėka daugiau sužaistų rungtynių. Yra pirmi grupėje, tuo tarpu šiandienos mačio laimėtojai pergalės atveju pakiltų į tą pirmąją vietą ir abiejų kol kas komandų pasirodymai tiek Sabonio krepšinio centro Viacom ekipas, tiek Šarūno Marčiulionio krepšinio akademijos Gimėja ekipų yra labai panašus. Turi po 3 pergalės ir po 1 pralaimėjimą kol kas šios ekipos. Ir kas įdomu, kad abi jos patyrė pralaimėjimus pastarajame ture. Ir pralaimėjo Šarūno Marčiulionio krepšinio akademija pastarasis rungtynes derbi prieš kito Šarūno Marčiulionio krepšinio akademijos komandą Kaparo Olex. 81-89 baigėsi tas mačas ir praktiškai trečiame kelinyje nužudė savo varžovus Šarūno Marčiulionio krepšinio akademijos antroji komanda.
Kaulų čiulpų donorystė Lietuvoje vis dar apipinta mitais, nors tai nesudėtingas ir neskausmingas būdas išgelbėti gyvybę. Visada ir man gali to prireikti. Manau, kad jeigu tu kažkam duodi, kažkas ir tau duoda. Noriu pagituoti visus žmonės tapti donorais. Tai yra paprastas dalykas, kuris tikrai išgelbėtų kažkam gyvybę. Aš per visą savo gyvenimą nežinojau, kad tai taip galima lengvai padėti žmonėm. Kaulų čiulpų donorystė – paskutinė viltis pasveikti. Dovanoti gyvenimą – neįkainojama patirtis, praturtinanti ir subrandinanti. Taigi, prasidėsiu visai netrukus šios rungtynės, abiejų komandų startiniai penketai šeimininkai Sabonio krepšinio centro Viakonė, ekipa ketvirtasis numeris Simas Sakalauskas, šeštasis Justas Siaugūnas, aštuntasis Arnoldas Kauboka, dvyliktasis Lukas Žukauskas ir septynioliktasis Lukas Vabalevičius. Taigi, kaip jau supratote, nerungtyniavo šiandien vienas ekipos lyderių Eimantas Stankevičius ir žiūrėsime, kaip jo netektis atsilieps Sabonio krepšinio centro komandai. Tuo tarpu svečių Šarūno Marčiulionio krepšinio akademijos žymės ekipa šios rungtynės pradeda tokiu startiniu penketu. Šeštasis numeris Gustas Černiauskas, septintasis Arminas Nemeika, devintasis pastarasis rungtynės praleidęs Aistis Pilipauskas, dvyliktasis Ignas Masilionis ir keturioliktasis numeris Danielius Kopūstas. Netaikliu metimu pradeda šios rungtynės Marčiulioniukai ir proga pelnyti pirmuosius taškus Sabonio krepšinio centro auklėtiniams. Taigi, kaip jau minėjau, verčiasi jie šiandien be vieno ekipos lyderio Eimanto Stankevičiaus, kuris, na, įspūdingai pradėjo šį sezoną, renka po 21 beveik tašką, yra penktas tarp visų savo amžiaus grupės jaunuolių. Šis krepšininkas taip pat po 21,5 naudingumo balo rinkdavo per iki šiol žaistas 4 rinktines, pagal šį rodiklį yra 9. Eimantas ir taip pat po 4 rezultatyvius perdavimus atlikdavo ir taip pat pagal šią statistikos kategoriją patekdavo į 10 geriausių. 7 vietoje būdavo Eimantas ir ko gero šiandien daugiau teks lyderio atsakomybės imtis Arnoldui Kubokai, kuris, na, fenomenaliai tiesiog rungtyniavo, kokias šiame sezone yra pirmas savo amžiaus grupėje tarp visų bendramžių ir pagal efektyvumą po 28 beveik naudingumą balus renka ir pagal pelnytus taškus 24 ir taip pat patenka tarp geriausių kovotojų dėl atšokusių kamuolių 10, 8 yra vietoje ir po 9 kamuolius atkovoja. Čia kol kas nesėkmingomis atakomis apsikeitė abi ekipos ir prabėgo jau kiek daugiau nei minutę pirmajame šių rungtynių kelinėje. Čia užmina ant šoninės linijos Marčiulioniukai, taigi klaidomis apsikeičia abi ekipos ir vėl proga pelnyti taškus Saboniukams. Kaip jau minėjau šios transliacijos pradžioje, labai įtempta yra kol kas situacija grupėje ir šios dienos mačo nugalėtojai pakiltų į pirmąją vietą savo pogrupyje. Čia gražus prasiveržimas ir pirmuosius taškus savo ekipai pelna Simas Sakalauskas, 2-0 ir iš karto greitas atsakas, pražanga ir turės progą taip pat pirmuosius taškus savo ekipai pelnyti Arminas Nemeika. Na, taisyklės pažeidė 12 numeris su Kažukauskas, jei neklysto. Taikli pirmoji Armino Nemeikos bauda ir proga išlyginti šių rungtynių rezultatą. Arminas jie pasinaudoja, taigi 2-2 prabėgus beveik pusantros minutės šiose rungtynėse. Abi šios ekipos turi kol kas po 3 pergalės iškovojusios ir po 1 pralaimėjimą patyrusios. Patyrė abi jos tą pralaimėjimą pastarajame mače. Kaip jau minėjau, Marčiulioniukai pralaimėjo derbį kitai Šarūno Marčiulionio krepšinio akademijos komandai. 81-89 baigėsi tos rungtynės ir čia neužtenka 24 sekundžių Saboniukams užbaigti savo atakai, taigi dar viena klaida. Baigėsi tos rungtynės 81-89 ir praktiškai trečiame kelinėje buvo pralaimėtos, net 18-33 buvo nusileista
varžovams, bet tiesa, tame mače nežaidė Šarūno Marčiulionio krepšinio akademijos Chimėjas ekipos lyderis. Aistis Pilauskas, čia dar vienas netikrus Sabonikų metimas. Ir puikiai, kokios šiame sezone rungtynauja Aistis, po 18 beveik taškų pelno, pagal šį rodiklį yra 11 tarp savo bendramžių, po 25 netgi naudingumo balus renka ir yra ketvirtas pagal šį rodiklį, bei po 4,7 rezultatyvaus perdavimo atlieka Aistis Pilauskas, yra antras pagal šį kategorijos rodiklį ir nusileidžia tik tai Kėdainių sporto mokyklos auklėtiniai Laurynai Danieliai, kuris atlieka po 7,7 rezultatyvaus perdavimo. Čia netaikus Arnaudo Kauboko šūvis iš toli, tačiau Saboniuk atsikovoja kamuolį ir dar 18 sekundžių atakai. Taigi žiūrėsime, kaip pasibaigs antrasis bandymas šios takos metu pelnyti taškus ir jis pasibaigia netgi labai gerai. Šauna iš toli ir pataiko Lukas Vabalevičius. Tiesa, mindamas visgi tritaškio liniją, taigi du taškai įskaityti ir vėl Lukas išveda į priekį savo komandą. Čia kaip kibiai ginasi Lukas Žukauskas, tačiau na, visgi pavyksta pirmoji bandymo, pavyksta ir antroji apsiginti Saboniukams. Tiesa, į užribį siunčia kamuolį Lukas Vabalevičius ir naujas atakos laikas bus skirtas Marčiulioniukams. Pirmasis keitimas, pirmieji netgi keitimai Šarūno Marčiulionio krepšinio akademijos ekipoje. Aikštelėje pasirodo 8 numeris Matas Jogėla ir taip pat aikštelėje 13 numeris Vilius Žukas. Na, poilsio minučių gauna Arminas Nemeika, kuris jau šiandien spėjo pasižymėti 2 taškais ir yra kol kas vienintelis Marčiulioniuko ekipa pelnęs taškus. Taip pat prisėdo trumpam ir Ignas Masilionis. Čia suklysta eilinį kartą Marčiulionio krepšinio akademijos auklėtiniai, taigi rezultatas nesikeičia 4-2. Na, minėjau apie pastarąsias Marčiulionio ekipos rungtynės pralaimėtas, o Saboniukai tuo tarpu pastarajame mače nusileido Knašiaus krepšinio mokyklos auklėtinams. Nusileido jie Klaipėdoje varžovams po atkaklios kovos rezultatu 86-92 ir tame mače nesustabdomai rungtyniavo Eimantas Stankevičius, kurio šiandien dėja neturi savo komandos sudėtyje vyriausias Sabonio ekipos treneris Rolandas Rakutis. Ir tame mače Eimantas Stankevičius ne tik pelnė 38 taškus, tačiau dar ir atkovojo 10 kamuolių ir iš viso surinko net 41 naudingumo balą. Čia dar kartą pavyksta prasiveržti Simui Sakalauskui ir taip tokiais 2 reidais šiandien jis jau yra rezultatyviausias savo ekipoje. 4 taškus iš viso pelnė Simas Sakalauskas ir 6-2 šiek tiek sėkmingesnė šių rungtynių pradžia šeimininkams, kurie per beveik jau pusę kėlinio praleido visą labą 2 taškus. Čia ir dabar pavyksta apsiginti Saboniukams ir dėja nepavyksta vienam 3 varžovų apžaisti Lukui Žukauskui ir visa tai baigėsi 2 lengvais Mato Jogėlos taškais iš pokrepšio. Beje, neblogai rungtynavo Matas Jogėla ir pastarojoje dvikovoje prieš Šarūno Marčiulionio krepšinio akademijos antrąją komandą, surinkusią 19 taškų, buvo rezultatyviausias savo ekipoje ir 23 naudingumo balus surinko. Už jį naudingiau rungtyniavo tik Šarūnas Stankevičius, surinkęs 1 naudingumo balą mažiau. Čia neliečia kamuolį sanko, atsikovojo jį Marčiulioniukai ir žiūrėsime, galbūt pavyks jiems išlyginti arba persverti šių rungtynių rezultatą. Meta švietinio nuotolį ir nepataiko Aistis Pilauskas. Na, kol kas neypatingai sėkmingai prasidėjo šios rungtynės, taškų dar nepelnė. Kartą suklydo ir prametė 1 tritaškį metimą. Ką tik čia pavyksta perimti Marčiulioniukams kamuolį iš karto. Greitina ataką jie, tačiau Sabonio krepšinio centro auklėtiniai spėja įsidėsti gynybą ir teks pozicinę ataką pradėti
Marčiulioniukams. Nes ryžo tam metimui Matas Segėjo. Na, o čia ekipos lyderis Aistis Pilauskas dar kartą šauna pro šalį ir keitimai abiejose komandose. Pasirodo aikštelėje Marčiulionio ekipoje Šarūnas Tamkevičius, vienuotis numeris, taip pat grįžta į Arminas Nemeika. Tuo tarpu Sabonio krepšinio centro komanda pirmą kartą šiandien aikštelė pasirodo 13 numeris Mažvydas Tamašauskas, taip pat 10 numeris Žygimantas Kerza. Čia gražus prasiveržimas, kuri dviem taškais užbaigia, ką tik aikštelė pasirodęs Mažvydas Tamašauskas ir dvigubina savo ekipos persvarą. Na, sunku šiandien kažką įvardinti dvikovos favoritus. Čia labai gražus perdavimas, Vilius Žukas jo autorius, o taškų autorius Šarūnas Tamkevičius. Taigi visada, kai susitinka kuri nors Sabonio krepšinio centro ir Šarūno Marčiulionio krepšinio akademijos komanda, kad ir kokioje amžiaus grupėje vyktų tos mačios, kad ir kokioje lygoje ar divizione, tačiau visada rungtynės būna atkaklės, na ir be abejo vedančios yra šios abi krepšinio mokyklos Lietuvoje ir išugdo nemažai talentų įvairioms jaunimo, na ir netgi ir vyrų rinktinėms, ir nieko nuostabaus nebūtų, jeigu po kelių metų štai čia šiandien rungtyniaujančius kai kurias jaunuolius matysime, tiek jaunių, tiek jaunučių, tiek galbūt tolimesnė ateityje ir vyrų rinktinės sudėtyje. Na, o čia nepavyksta pasižymėti Mažvydui Tamašauskui ir vėl tenka gintis Saboniukams. Pražanga čia fiksuojama, Lukas Vabalevičius pažaidžia taisyklės. Ir antrąjį kartą jau pažeidžia taisyklės šiandien Lukas Vabalevičius, taigi iš karto keičia jį ekipos vyriausias treneris Rolandas Rakutis ir gauna šiandien progą išbėgti aikštelę 14 numeris Mantas Mikalauskas. Čia nefiksuojama pražanga ir jau į greitą puolimą skuba Saboniukai. O čia jau pražanga fiksuojama, taigi prie baudos metimo linijos tos Justas Ilgunaitis. Ir turėsis progą ne tik pelnyti savo pirmosius taškus, tačiau ir šiek tiek vėl padidinti savo ekipos persvarą. Iš karto du keitimus atlieka Edvinas Justa ir Marčiulioniukų gretose aikštelė sugrįžta Gustas Černauskas bei Aistis Pilauskas gavo šiek tiek poilsio minučių ir dabar vėl su šviežiamis jėgomis bandys vesti savo ekipą į priekį. Čia sudėtinga metimą prameta Lukauskas ir vėl tenka gintis. Na, pakankamai tokias gynybinio pobūdžio kokios šiandien rungtynės. Čia ir blokas pirmasis šiandien, Mantas Mikalauskas jo autorius. Tačiau dar 15 sekundžių šiai atakai turės Marčiulioniukai ir taip pat proga išlyginti šių rungtynių rezultatą. O prabėgo jau beveik 8 minutės pirmajame kėlinyje ir viso labo 14 taškų bendrai pelnė kol kas šios ekipos. Meta šiudinę nuotolę ir pataiko šį kartą Gustas Černauskas, taip pat vienas Marčiulioniukų ekipos lyderių. Po 21 beveik naudingumą balą renkantis kiekvienose rungtynėse, 11 taškų ir 9 atkovoti kamuoliai, taigi beveik dvigubas dublis kiekviename mače būna Gusto Černiausko sąskaitoje. Taip pat jis net dar ir 3 rezultatyvius perdavimus atlieka ir pagal šį rodiklį į dešimtuką patenka. Geriausiai 10 vietoje yra, čia pavyko paskutinę sekundę išmesti dar kamuolį Saboniukams, metimas buvo netaiklus ir čia šioks toks chaosėlis, visgi Marčiulioniukai tęsia savo ataką ir jai dar 17 sekundžių veržiasi po krepšiu ir išprovokuoja varžovų pražangą Aistis Pilauskas. Ketvirtoji, jeigu neklystu, taip, ketvirtoji jau komandinė pražanga fiksuojama Saboniukams, taigi na šiuo už kiekvieną tokią pražangą bus baudžiami dviem baudos metimais, čia vienas prieš vieną žaidžia ir nesėkmingai Šarūnas Tamkevičius, tačiau nuo Saboniukų palieka kamuolys aikštelė, taigi dar 9
sekundės Marčiulionio krepšinio akademijos auklėtiniams ir nieko nelaukęs metą iš vidutinio nuotolio, bet nepataiko Ignas Masilionis. O čia jau tas pats Ignas Masilionis ir pažeidžia taisyklę, stabdydamas greitą Sabonio krepšinio centro auklėtinių ataką, taigi pozicinį puolimą pradės Saboniukai ir likus maždaug minutę iki pirmo kėlinio pabaigos turi progą jie vėl įsiveržti į priekį. Meta ir nepataiko iš toli. Ten iš kampo atakavęs Lukas Žukauskas, tačiau Saboniukas atsikovo kamuolį ir dar kartą nepavyksta jiems pataikyti ir visgi trečiojo bandymo ir įdena taškus Mantas Mikalauskas, taigi 10-8 vėl priekyje Sabonio krepšinio centro auklėtiniai. Ir dabar jau reikia ginti Saboniukams. Koja liečiamas kamuolys, taigi 14 sekundžių grąžinamos atakai ir negalės iki kelio pabaigos kamuolio laikyti Marčiulioniukai. Dar turėtų apie 8 sekundės likti ir Saboniukams. Čia pražanga. Ir tai reiškia 2 baudos metimus į Saboniukų krepšį. Antrą kartą pasižengia Mantas Mikalauskas. Taigi kol kas abu Rolando Rakučio pagrindiniai aukštaūgiai turi po 2 pražangas jau pirmajame kėlinyje. Pataiko vieną baudos metimą Aistis Klauskas ir paskutinė ko gero jau ataka šiame kėlinyje. Priverčiu čia prasižengti varžovus Justas Ilgunaitis. Na be abejo, galbūt ir taktinė pražanga, kadangi tik tai 4 komandinė, baudos nėra metamos, o atakos laikas sutrumpėja iki 5 sekundžių ir kaip klysta čia Saboniukai. Ir čia ištaiso savo klaidą Mažvydas Tamošauskas. Ir pirmoji minutinė pertraukėlė, kurios prašo Edvinas Justa. Taigi pasibaigė čia Šarūno Marčiulionio krepšinio akademijos vyriausio trenerio Edvino Justo paprašytą minutinę pertraukėlę ir žiūrėsime, kokį derinuką nubraižys tos pertraukėlės metu ir kaip pavyks jo norus įgyvendinti jo auklėtiniams. Taigi paskutinė sekundė ir pavyksta visam išmesti kamuolį, tiesa nepataiko čia Gustas Černiauskas ir 10-9 po pirmo kėlinio minimaliu skirtumu pirmauja Sabonio krepšinio centro auklėtiniai. Kaulų čiulpų donorystė Lietuvoje vis dar apipinta mitais, nors tai nesudėtingas ir neskausmingas būdas išgelbėti gyvybę. Visada ir man gali tau prireikti. Manau, kad jeigu tu kažkam duodi, kažkas ir tau duoda. Noriu pagituoti visus žmonės tapti donorais. Tai yra paprastas dalykas, kuris tikrai išgelbėtų kažkam gyvybę. Aš per visą savo gyvenimą nežinojau, kad tai taip galima lengvai padėti žmonėm. Kaulų čiulpų donorystė. Paskutinė viltis pasveikti. Dovanoti gyvenimą. Neįkainojama patirtis. Praturtinanti ir subrandinanti. Do
grįžtame į Sabonio krepšinio centrą į Manijos moksleivių krepšinio lygos rungtynes tarp šeimininkų Saboniukų ir svečių iš Vilniaus Šarūno Marčiulionio krepšinio akademijos. Tiems, kas galbūt tik dabar įsijungėte šią sporto TV tiesioginę transliaciją, primenu, jog čia vyksta jaunučių vaikinų 1998 metų gimimo A krepšinio čempionato rungtynės ir jose susikauna Arvydas Sabonio krepšinio centro Viacon ir Šarūno Marčiulionio krepšinio akademijos Žymėja ekipos. Ir kol kas šiek tiek labai minimaliai sėkmingiau šios rinktinės pradėjo Saboniukai, kurie po pirmo kėlinio pirmauja 10-9 ir čia turėjo šansą tą persvarą padidinti Simas Sakalauskas, tačiau jo metimas iš toli netaikus pagal neoficialų protokolą, kol kas rezultatyviausias yra Simas savo ekipoje, 4 taškus jis pelnė. Na, o čia turėjo progą rezultatyviausią savo ekipoje tapti Aistis Pilausias, tačiau jo metimas netaikus iš pakrepšio ir čia dar prasižengė jis, taigi tikrai kol kas neypatingai sėkmingai kostosi jam šios rungtynės, tiesa turės progą dviem baudos metimais pagerintą statistiką Aistis. Pirmasis metimas taikus, na ir kol kas labai toliai yra nuo savo demonstruojimų rodiklių. Kaip jau minėjau, transliacijos pradžiai po 25 naudingumo balus renka ir po 18 taškų. O kol kas šiandien jo sąskaitė 3 taškai, na bet svarbiausia, kad pavyko išvesti savo komandą į priekį. Po šiokios tokios pertraukos Aisčiui Pilauskui ir žiūrėsime, kuogi pavyks atsakyti į tai Saboniukams. Labai netaikus čia buvo metimas, kurio autorius Žygimantas Kerza, tačiau nepavyks ten pasižymėti, na ir Marčiulioniukai turi progą padidinti vėl šiek tiek savo persvarą, ten po krepšį įstringa Gustas Černiauskas. 4 sekundės atakai, jau reikia mesti, metimas netaikus ir prie kamuolio pirmas Mažvydas Tamašauskas, kuris dar ir išprovokuoja čia varžovų pražangą. Pirmoji tai komandinė pražanga Marčiulioniukams. Vieną pražangą šiame kelyje jau užsidirbo ir Sabonio krepšinio centro auklėtiniai. Na, kol kas trūksta tikrai tų Eimanto Stankevičiaus 21 taško vidutiniškai per rungtynes. Kaip jau minėjau, be vieno savo pagrindinių lyderių šiandien rungtyniavo Saboniukai, tačiau patikimai ginasi kol kas ir nors patys pelnė viso abu tik 10 taškų, tačiau varžovai niekur toli nepabėgo. Tiesa, po šio Luko Želio taikaus 2 taškų metimų iš pakrepšio, 3 taškų persvarą įgyja Marčiulioniukai ir jei neklystų didžiausia, tai šiandien jų persvarą rungtynėse. Sabonio krepšinio centro auklėtiniai vienu metu pirmavo 4 taškų skirtumu. Bet tai buvo jau pakankamai seniai pirmo kėlinio viduryje, na ir čia spurtas 4-0. 6-0 netgi ir prašom nes pertraukėlės Rolandas Rakutis. Kaulų čiulpų donorystė Lietuvoje vis dar apipinta mitais, nors tai nesudėtingas ir neskausmingas būdas išgelbėti gyvybę. Visada ir man gali tau prireikti. Manau, kad jeigu tu kažkam duodi, kažkas ir tau duoda. Noriu pagituoti visus žmones, tapti donorais. Tai yra paprastas dalykas, kuris tikrai išgelbėtų kažkam gyvybę. Aš per visą savo gyvenimą nežinojau, kad tai taip galima lengvai padėti žmonėm. Kaulų čiulpų donorystė. Paskutinė viltis pasveikti. Dovanoti gyvenimą. Neįkainojama patirtis. Praturtinanti ir subrandinanti. Grįžtame po minutinės pertraukėlės į Sabonio krepšinio centrą ir šeimininkų vyriausiasis treneris Rolandas Rakutis tikrai neturėjo likti patenkintas tuo, kaip jo auklėtiniai pradėjo antrąjį šių rungtynių ketvirtį.
prarado ten vieną kartą kamuolį po savo krepšiu Saboniukai, du kart nespėjo apsiginti nuo varžovų greito puolimo ir visa tai virto šešiais lengvais Marčiulioniukų taškais. Čia dar kaip įspūdingai buvo kuo varžovų metimo Danielis Kopūstas ir nuo Saboniukų palieka kamuolys aikštelę, taigi galės savo spurtą dar pratęsti Marčiulionio krepšinio akademijos auklėtiniai, kurių gretose pakeitimo pasirodė 13-asis numeris Vilius Žukas. Ir dar vieną pražangą pavyksta išprovokuoti Aščiui Pilauskui, na nevengia šiandien tokių prasiveržimų arčiau varžovų krepšio ir karts nuo karto pavyksta tais prasiveržimais išprovokuoti pražangas. Čia keitimas dar vienas Marčiulionio krepšinio akademijoje ir aikštelė pasirodo Arminas Nemeika. Pradėjo šiandien rungtynę startinę penkitą Arminas Nemeika, tačiau nieko ypatingai nepasižymė ir paskui kuriam laikui buvo prisėdęs palsėti, tačiau vėl aikštelėje jis ir žiūrėsime, kaip seksis rungtyniauti tiek jam, tiek visai Šarūno Marčiulionio krepšinio akademijos komandai. Na, čia po dviejų taiklių Aščio Pilauskio baudos metimų jau minus 7 ir senokai taškų nepelnė Saboniukai, proga tai padaryti, tačiau ir vėl klysta apmaudžiai tempo krepšyje ir eilinę pražangą išprovokuoja Aistis Pilauskas, taigi dar viena proga jam pelnyti taškus. Nesėkmingai pradėjo šiandienis rungtynes, tačiau dabar taip po truputį baudos metimais jau pagal neoficialų protokolo 6 tašką pelnė ką tik, dabar pridėjo ir 7. Ir yra rezultatyviausias be abejo savo ekipoje, kaip ir dera lyderiui. Čia dar viena apmaudi klaida, na ir kaip galima šitaip dovanoti varžovams kamuolį, čia gražus Aščio Pilausko perdavimas per nugarą, dar du lengvi taškai, na ir matomai nepadėta pirmoji minutinė pertraukėlė, antrosios iš eilės prašo Rolandas Rakutis. Kaulų čiulpų donorystė Lietuvoje vis dar apipinta mitais, nors tai nesudėtingas ir neskausmingas būdas išgelbėti gyvybę. Visada ir man gali tau prireikti. Manau, kad jeigu tu kažkam duodi, kažkas ir tau duoda. Noriu pagituoti visus žmones tapti donorais. Tai yra paprastas dalykas, kuris tikrai išgelbėtų kažkam gyvybę. Aš per visą savo gyvenimą nežinojau, kad tai taip galima lengvai padėti žmonėm. Kaulų čiulpų donorystė. Paskutinė viltis pasveikti. Dovanoti gyvenimą – neįkainojama patirtis, praturtinanti ir subrandinanti. Baigėsi čia dar viena Rolando Rakučio paprašyta minutinė pertraukėlė ir vos per 3 minutės ir 2 minutinių pertraukėlį buvo priverstas paprašyti Sabonio krepšinio centro ekipos vyriausiasis treneris, kadangi niekaip nepavyksta jo auklėtiniams įveikti Šarūno Marčiulionio krepšinio akademijos gynybos ir 12-0 pradėjo šį kėlinį tokiu spurtu Marčiulioniukai. O čia galbūt bus šioks toks impulsas komandos draugams, šis Simas Sakalausko taikus dvitaškis metimas į pražangą. Šeštasis Simo taškas, pusė į savo komandą pelnė taškų ir proga pelnyti dar ir 7. Taikus baudos metimas, na ir pagaliau pavyksta šiame kelinėje pasižymėti ir Saboniukams, kurie niekaip iki to nerado kelių varžovų krepšį link ir dažniausiai visi bandymai Saboniukų pelnyti taškus baigdavosi klaidomis ir lengvais varžovų taškais greitame puolime. Čia nepavyksta pirmoji bandymą pasižymėti Danieliui Kopūstui, o antroji bandymui siunčia kamuolį varžams į rankas, taigi proga vėl Saboniukams ir puikiai šiandien rungtyniausi Sakalauskas, nepabijokime šio žodžio, 5 žilės jo taškai, 9 iš viso,
jo sąskaitoje ir pavyksta šiek tiek prisivyti varžovus Saboniukams. Čia dar ir perima kamuolį Justas Ilgunaitis ir išprovokuoja pražangą. Trečioji tai komandinė pražanga Marčiulio Krepšinio akademijos auklėtiniams. Tris kart pažeidė taisyklės antrajame šių rungtynių ketvirtyje. Ir Saboniukai. Keitimas iš karto Marčiulionio Krepšinio akademijos auklėtinių gretose. Į aikštelę grįžta po ilgokos pertraukos Ignas Masilionis. Na, o čia Saboniuko taka ir nieko nelaukia smeta, tačiau nepataiko ekipos lyderis Arnoldas Kauboka. O čia Lukas Vabalevičius, išprovokuoja pražangą ir proga dar šiek tiek priartėti prie varžovo, kurie vienu metu jau buvo pabėgę į priekį 11 taškų persvarą, tačiau 5 Simo Sakausko taškai tą persvarą kiek sumažino. Ir Simo pradėtą darbą tęsia Lukas Vabalevičius, kuris pataiko šiltą kraušką baudos metimus ir jau čia šiek tiek linksmiau Sabonio krepšinio centre. 17-21, vis dar atsilieka Saboniukai, tačiau 4 taškai be abejo, ne 11, čia labai gražus perdavimas, tačiau netaikus Danieliaus kapustų metimas visgi antroji bandymu. Pralaužė varžovų gynybą šis Šarūno Marčiulio krepšinio akademijos aukštaūgis ir vėl šiek tiek atitolina savo ekipą nuo varžovų ir jau įpusėja antrasis šių rungtynių ketvirtis pozicinis Saboniukų ataka. Justas Ilgunaitis veržys po krepšiu ir iš pradžių atrodė lyg išvarai buvo ką varžovo metimą Marčiulioniukai, tačiau visgi pražanga pavyksta išprovokuoti Justui. Ir du keitimai Marčiulionio krepšinio akademija. Iš pasirodo aikštelė 10 numeris Edvinas Kucevičius, jei neklystų pirmą kartą iš šiandien žengia aikštelę. Ir taip pat grįžta į ją vienas pagrindinė ekipo žaidėjų Gustas Černiauskas. Mėgsta šiandien taip iš karto po du žaidėjus keisti Edvinas Justa, vyriausiasis Šarūno Marčiulionio krepšinio akademijos treneris. Ir bando taip palaikyti aukštą rungtynių tempą. Nuo po tokio pakankamai nerezultatyvaus, sakykime, pirmo kėlinio, kuris baigėsi primnu 10-9. Čia po truputį apsiprantas į tampą abi komandos ir jau daug rezultatyvesnis šis ketvirtis. Čia gražus blokas, bet dėja minant galinės linijos po to bloko Žygimantas Kerza, na bet kokia atveju plojimai jam už tą epizodą gynyboje. Ir bent jau kol kas pavyko apsiginti Saboniukams, tiesa naujas atakos laikas skiriamas Marčiulionio krepšinio akademijos gynėjo auklėtiniams. Ir pažiūrėsime, ką pavyks jam išpešti, nepavyko išpešti nieko, atiduotas kamuolys varžovams į rankas. Ir čia ilgai išsilaikė ore Simas Sakalauskas, tačiau dar ilgiau ore išsilaikė Aistis Pilauskas, kuris štai taip įspūdingai pučia varžovo metimą ir teks pratesti šią ataką Saboniukams. O tuo tarpu dar vienas keitimas Marčiulionio krepšinio akademijos auklėtinių gretose. Matas Jogėla grįžta aikštelę, 8 numeris ir labai šiandien drąsiai manevruoja savo sudėtimi Edvinas Justa. Narolandas Rakutis mažiau šiandien tų keitimų atlieka. Bet kol kas tai rungtynių rezultato, manykime, labai neįtakoja. Be abejo, mažesnis šiandien turi pasirinkimą Rolandas Rakutis negu įprastai. Vienas pagrindinių komandos žaidėjų negali šiandien rungtyniauti. Eimantas Tankevičius šiandien nepasirodys aikštelė, o tuo tarpu šveičia ten tritaškį kitoje šitas pusėje Šarūnas Tankevičius. Ir jau 26-19 beveik pavyko atstatyti dviženklį pranašumą Marčiulinukams, tačiau čia pražanga gynyboje. Ir Žygimantas Kerza turės progą pelnyti pirmuosius taškus, jei neklystų pagal neoficialų protokolą, savo komandai.
Tiesa, pirmasis metimas netaiklus ir rezultatas nesikeičia. 19-26 priekyje svečių ekipa. Antrasis metimas taip pat skrėjo pro šalį, tačiau kažkuris Marčiulionio krepšinio akademijos auklėtinis per anksti žengė baudos aikštelę, taigi dar vienas šansas pasitaisyti Žygimantui Kerzai, tačiau ir trečias metimas iš eilės skrėjo pro šalį. Na ir tarsi užrištos krepšys nuo baudos metimo linijos Žygimantui, o čia netaikus šūvis iš toli. Ir atsikovoja kamuolį Lukas Vabalevičius. Spaudžia Marčiulioniukai Sabonio krepšinio centro auklėtinius, tačiau kaip per visą aikštelę prasiveržia Simas Sakalauskas, tačiau paskutinę sekundę nusprendė nemesti, o atiduoti kamuolį komandos draugui. Tačiau pastarąjį metimas iš toli netikslus ir rezultatas nesikeičia. Na, šiek tiek sėkmingiau pradėjo šios rungtynės Saboniukai, tačiau antrą kėlinį spurtų 12-0 pradėjo Marčiulioniukai ir dabar jie yra šiokie tokie padarėte šeimininkai. Tiesa, sužingsniuoja čia Ignas Masilionis. Ir progas Saboniukams kiek prisivyti varžovus. Keitimas gretose, pasiprašo keitimas Simas Sakalauskas. Daug jėgų be abejo atidavė jis per tuos pusantro kėlinio ir vietoj jo aikštelėje Lukas Žukauskas pasirodo, kuris dabar yra su kamuoliu. Ir žiūrėsime, ko baigs šis Saboniuko antpuolis. Ir pataiko iš toli, labai užsivedęs po šio metimą Mažvydas Tamašauskas. Ir iki 4 taškų vėl mažina Marčiulioniukų persvarą, taigi po truputėlį po to knockdown'o antro kėlinio pradžioje atkuntas Saboniukai ir jau kimba jie varžovams ir gerklės. Čia netiksus. Mato jėgiau šūvis iš toli, greita ataka, 2-1 ir pavyksta apsiginti. Aiši Pilauski pasirodė, man kad galbūt šiek tiek ir lietė varžovo ranką jis, tačiau pražanga nefiksuojama, čia dar ir puikų rezultatyvų perdavimą komandos draugą atlieka Aistis Pilauskas. Ir vėl šiek tiek tolina savo ekipą nuo varžovo, 28-22, toks šviesintai dega rezultatas. Ir niekaip kol kas neranda savo žaidimo šiandien Arnaudas Kauboka, čia dar vienas netaiklus jo metimas. Na, primenu, kad štai šis žaidėjas kol kas per 4 manęs moksleivių krepšinio lygos rungtynės vidutiniškai rinkdavo po 28 beveik naudingumo balus, po 24 taškus ir pagal abu šios rodiklius yra pirmas lygoje, o čia gražus prasiveržimas ir imasi iniciatyvas šį kartą Lukas Žukauskas. 2 jo taškai iš pokrepšio ir 24-28 netrukus prasidės paskutinioji antrojo kėlinio minutė. Čia šiaip tai pavyksta išsaugoti kamuolį Marčiulioniukams. 6 sekundės jų atakai, šauna iš toli ir nepataiko Ignas Masilionis. Na, o Saboniukai bando vėl greitai užpulti, tačiau tai pasibaigė klaida. Na, kai šiek tiek suaktyvina puolimą šiandien Sabonio krepšinio centro auklėtiniai, iš karto į taškų atsirado ir pavyko varžovus šiek tiek prisivyti, tuo tarpu poziciname puolime dažnokai klimsta šiandien Saboniukai ir sunkiau pelnyti taškus jiems šiandieną be abejo trūksta Eimanto Stankevičius. Daugiausiai rezultatyvių perdavimų atlieka į savo ekipoje. Ne, atsiprašau, antras yra pagal šį rodiklį savo ekipoje, po 4 rezultatyvius perdavimus atlieka. Pirmas pagal šį rodiklį yra Simas Sakalauskas, 5 taškai, čia nepavyksta apsiginti savo nukams. Ir vėl ta 6 taškų persvara atstatyta, na, apsilygino šių rungtynių eiga. Tai 4, tai 6 taškai skiria komandas ir nepavyksta arčiau priartėti Saboniukams prie savo varžovų. Kibiginasi Marčiulionio krepšinio akademijos auklėtiniai, čia pražangos be abejo norėjo Lukas Žukauskas, tačiau jį nefiksuojama, kadangi kamuolys nelietė lanko. Ištiks 24 atakai skirtos sekundės ir
Paskutinioji ataka antrame kelinyje jau priklausys svečių ekipai. Ir 10 sekundžių jai su kamuoliu Aistis Pilauskas. Ir išprovokuosis pražanga, bet ketvirtoji tai tik komandinė pražanga, taigi baudos metimai nėra metami. Ir 4 sekundės iki pirmosios šių rungtynių pusės pabaigos. Su kamuoliu Aistis, ko gero pats jau atakuos, taip ir yra. Ir kokį metimą pataiko per rankas Aistis Pilauskas, taigi kad ir kaip nesisekė pirmasis kelinys šiam Marčionio krepšinio akademijos Gynėjos ekipos lyderiui, tačiau antrajame viską jis padarė, kad jo ekipa įgytų pakankamai solidų 9 taškų pranašumą. Na, dabar jau gal pertrauka ir po 15 minučių vėl grįžtame į Arvydo Sabonio krepšinio centrą. Kaulų čiulpų donorystė Lietuvoje vis dar apipinta mitais, nors tai nesudėtingas ir neskausmingas būdas išgelbėti gyvybę. Visada ir man gali tau prireikti. Manau, kad jeigu tu kažkam duodi, kažkas ir tau duoda. Noriu pagituoti visus žmonės tapti donorais. Tai yra paprastas dalykas, kuris tikrai išgelbėtų kažkam gyvybę. Aš per visą savo gyvenimą nežinojau, kad taip galima lengvai padėti žmonėm. Kaulų čiulpų donorystė. Paskutinė viltis pasveikti. Dovanoti gyvenimą – neįkainojama patirtis, praturtinanti ir subrandinanti. Thank you.
Sveiki dar kartą visi krepšinio mėgėjai ir grįžtame mes čia po ilgosios pertraukos į Sabonio krepšinio centro salę, kur primenu, kas galbūt tik dabar įsijungiantė šią tiesioginę sporto TV transliaciją, kad čia vyksta kova dėl pirmosios vietos po grupėje, jaunučių vaikinų gimusių 1998 metais grupėje ir čia sustinka šeimininkų Sabonio krepšinio centro Viacon ekipa bei svečiai iš Vilniaus Šarūno Marčiulionio krepšinio akademijos Gimėja krepšininkai. Ir kol kas po pirmų dviejų kėlinių sėkmingiau šias rungtynes pradėję yra būtent svečiai ir ko gero viena pagrindinių to priežasčių yra vaikiškas klaidos. Daug jų pridarė pirmoje rungtynių pusėje Saboniukai, 14 iš viso. Tiesa, Marčiulionio krepšinio akademijos auklėtiniai taip pat negailėjo kamuolių varžovams, 10 kartų jas suklydo. Čia gražus perdavimas ir dar gražesnis blokas. Ir visgi pavyksta jau Marčiulioniukams atsikovoti kamuolį, taigi minėjau, kad 10 klaidų padarė Marčiulioniukai, tuo tarpu Saboniukai 14. Kita statistika ganėtinai panašia be jų komandų. Dvitaškių taikumas Sabonio krepšinio centras 38%, Marčiulioniukai 40%, tritaškius kol kas abi komandos meta labai prastai. Čia du taškai su pražanga ir toks išsivedęs Mažvydas Tamašauskas, aštuntasis jo taškas. Atsiprašau, septintasis taškas ir turės progą pelnyti aštuntai. Taigi vieną iš 9 tritaškių pataikė Saboniukai. Po pirmojo taikaus metimo šiame kelinėje 3 iš 11 yra įmetę Marčiulioniukai, kamuolio atkovota panašiai 20 ir 21. Na ir kas abiausiai bado akis, žiūrint į protokolą po dviejų kelinių, kad viso labo du rezultatyvius perdavimus atliko Sabonio krepšinio centro auklėtiniai, kai jų varžovai tuo tarpu atliko net 7 jau. Čia pavyksta susitvarkyti su varžovais Danieliu Kopustui ir trumpai startiniai penketai abiejų komandų pradėjo Marčiulionio krepšinio akademija 3 kėlinį Danielius Kopustas, 14 numeris, 9 Aistis Piliauskas, 6 Gustas Černiauskas, taip pat aikštelė ir 12 numeris Ignas Masilionis bei 7 Arminas Nemeika, tuo tarpu Saboniukų sudėtis, 4 numeris Simas Sakalauskas, 13 numeris Mažvydas Tamašauskas, čia klaida eilinė ir žingsniai. Turėtų būti fiksuojami taip, klaidomis apsikeičia abi ekipos. Keitimas iš karto Sabonio krepšinio centro komandoje, taigi aikštelė išeina Lukas Vabalevičius ir Justas Ilgunaitis, na, o start penketą užbaigia 8 numeris Arnaudas Kulboka. Ir ko gero viena pagrindinių priežasčių, kodėl atsilieka šiuo metu dviženklę persvarą Saboniukai, bet tai, kad nors nežaidžiančio šiandien vieno lyderių Eimantas Stankevičius rodė, bando perimti puikiai rungtyniaujantį Simas Sakalauskas, kurio sąskaita jau 9 taškai, tačiau jeigu yra kam pakeisti Eimantą, tai nėra kam pakeisti Arnaudo Kulbokos. Primenu, kad šis krepšininkas nuostabiai tiesiog šiandien rungtyniauja manęs moksleivių krepšinio lygoje, per 4 rungtynes po 28 naudingumo balus renka 24 taškus, pagal abi šias kategorijas jis pirmauja tarp visų savo amžiaus grupės krepšininkų, tačiau šiandien po pirmų dviejų kelinių tikrai nėra ko džiaugtis savo auklėtinio žaidimu vyriausiam treneriui Rolandui Rakučiui, kadangi nė taško nepelnė Arnaudas, surinko minus 3 naudingumo balus, 0 iš 3 dvitaškių, 0 iš 3 tritaškių, du kamuolius tiesa atkovojo, na ir galima liūdnai pajuokauti, kad atliko pusę savo komandos rezultatyvių perdavimų, kadangi padarė vieną, o visa komanda Saboniukų atliko per du kėlinius du, tik tais du rezultatyvius perdavimus ir to pasakoje atsilikinėje kol kas 9 taškų skirtumų, tačiau čia greitas išpuolis ir kaip laisvam nepavyksta pataikyti Mažvydui Tamašauskui. Pykstant savęs šis jaunasis krepšininkas ir dabar jau teks dirbti gynybą Saboniukams, pražanga fiksuojama. Pirmoji komandinė pražanga Sabonio krepšinio centro auklėtiniams. Ir būtent ten tame epizode prametęs
Mažvydas Tamašauskas prasižengia kitoje aikštės pusėje ir tai jau trečioji pražanga šiam krepšininkui, tačiau neskub keisti savo auklėtiną Rolandas Rakutis. Primenu, kad šios dienos rungtynių nugalėtojas, na, bent jau laikinai pakeisti pirmąją grupės, kurioje rungtynėjo 10 komandų vietą. Turi kol kas po 3 pergalės ir po vieną pralaimėjimą abi šios ekipos. Čia nepataiko iš toli Ignas Masilionis. Na ir taip pat 3 pergalės bei vieną pralaimėjimą šioje grupėje turi Knašiaus krepšinio mokykla. Ir visos šios ekipos kol kas dalėsi antrą, ketvirtą vietas, kadangi pirmoje vietoje dėl daugiau žaistų rungtynių yra Šiaulių krepšinio akademija Saulė. 3 pergalės, 2 pralaimėjimai ir 8 taškai bendrai įskaitoje. Čia pašokinėja kamuolys Antuan, kur neįkrinta, o čia dar nesėkmingesnis epizodas. Lukas Vabalevičius šveičia kamuolį į lentos apatinį kraštą ir niekuo pasibaigusi dar viena Saboniuko ataka. Pakankamai nerezultatyviai prasidėjo trečiasis kėlinys per 4 minutes. Kol kas bendrai 10 taškų pavyko sukrepštyti abiems ekipams. Po 5 jos įmet ir kas čia per perdavimas, kas čia iš vis buvo per epizodas. Tiesiai atiduotas varžovams kamuolys į rankas, laimėjai nepataiko Marčiulioniukai ir jau Saboniuko atsakas griebė už rankos čia varžovui Aistis Pilauskas. Na ir ko gero logiška pražanga, nes ten jau laisvas laukia prie 3 taškų linijos Mažvydas Tamašauskas. Keitimas Sabonio krepšinio centro ekipoje. Į aikštelę grįžta 10 numeris Žygimantas Kerza. Na, taip pat jam nebaišėn sėkmingos rungtynės, 0 taškų. Tiesa, 4 kamuolius atkovojo Žygimantas. Ir 3 naudingumo balus surinko kol kas. Gražus Luko Valevičiaus perdavimas, puikiai pamato komandos draugą. Ir pagaliau pasižymi Arnaudas Kulboko. Pirmieji 2 jo taškai šio dienos rungtynėse. Ir galbūt šis epizodas pridės šiek tiek jam šiandien pasitikėjimo, kadangi iki tol, primenu, su 6 metimus buvo prametęs. Ir labai toli nuo savo įprastų vidurkių. Kol kas buvo Arnaudas Kulboka, tiesa ir dabar yra jis toli nuo jų, bet bent jau pavyko pirmą kartą pasižymėti, o dar svarbiau, kad pavyko sumažinti varžovų persvarą iki 7 taškų. Tiesa, Marčiulioniukai čia su kamoliu ir kaip gražiai Ricky Rubio ir Manto Kalniečio stiliumi žaidžia čia Aistis Piliauskas. Na, nedažnai iš tikrųjų pasitaikantis epizodas. Ir nebejotinas savo ekipos lyderis yra kol kas Aistis Piliauskas. Ką tik čia 16 savo tašką pelnė ir 18 naudingumo balų turi jis. O čia dar vienas savo tritaškis smeigia Mažvydas Tamašauskas. Antrasis jo taikus tolimas metimas šiandien. 5 taškas šiame kelinėje ir iš viso 10 turi Mažvydas savo sąskaitoje, taigi kyla į pirmąją rezultatyviausių žaidėjų vietą savo ekipoje. Simas Sakalauskas savo sąskaitoje turi 9 taškus, vienu mažiau, tiesa, visus juos surinko pirmoje rungtynių pusėje. Čia pavyksta reabilituotis po to labai nesėkmingo metimo į lentą Lukui Vabalevičiui. 2 jo taškai ir jau visai smagu čia darosi Sabonio krepšinio centre ir didėja ir žiūrovų ovacijos, kadangi po ilgokos pertraukos pavyksta iki 2 metimų, galima sakyti, prisivyti varžovų Saboniukams. 36-40 jie atsilieka, tačiau ant šiokios tokios bangelės yra 5-0 laimėta atkarpa, bet reikia apsiginti ir nepavyksta 2 kartus iš eilės atsikovoti kamuolio Saboniukams. Beje, prieš rungtynes šiek tiek nagrinėjo abiejų komandų statistiką, tai pagal daugumą statistikos kategorijų Marčiulioniukai yra daugiau ar mažiau pranašesnių už varžovus, bet pavyzdžiui pagal atkovotus kamuolius nusileidžia Saboniukams. Po 50 kamuolių vidutiniškai per rungtynes šiemet atkovodavo Marčiulioniukai, po 54 Saboniukai, tačiau šiandien kol kas to pranašumo visiškai nesijaučia. Čia nusprendžia mesti iš toli ir pataiko Arnaudas Kulboka. 5 jo taškas. Na ir pastaruosius 2 metimus pataikęs šis Sabonio krepšinio centro Viakonio ekipos
lyderis po truputėlį atrodo įgauna pasitikėjimą savimi, kad ir pastarajame epizode nusprendė vieną žaisti prieš varžovą, taikus metimas ir minimali persvara, čia dar žingsnį fiksuojami. Ignui Masilioniui iš karto du keitimai Marčiulionio krepšinio akademijos gynėjos ekipoje. Ką tik suklydęs Ignas Masilionis prisėda palsėti ir taip pat Šarūnas Tamkevičius, o aikštelė pasirodo vietoj jų Matas Jogėla ir, jei neklystu, Gustas Černiauskas grįžo aikštelę. Čia su kamulisimas Sakalauskas ir suklysta jis, taigi lieka 3 minutės iki trečio šių rungtynių ketvirčio pabaigos ir minimali svečių iš Vilniaus persvara 39-40 priekyje. Na, primenu, kad vienu metu turėjo net ir šiame kelyje dviženklį pranašumą Marčiulioniukai, čia puikiai perima kamuolį Žygimantas Kerza, tačiau nepavyksta dviem prieš vieną varžovą užpulti Sabonukams ir jau varžovų atsakas. Dar vieną kamuolį perima šį kartukas Labalevičius ir šiaip taip pavyksta išsaugoti kauniečiams ir čia jau pražanga gelbėja Sabonio krepšinio centro Diakonio ekipą. Prasižengė ten Gustas Černiauskas, antroji asmeninė pražanga, jam trečioji komandinė, 3 komandinės pražangas turi ir šeimininkai. Na ir galbūt dabar po labai ilgos pertraukos pavyks jiems persverti vėl šių rungtynių rezultatą savo naudai. Tik pirmame kelyje, primenu, pirmavo Saboniukai, tačiau čia šveičia savo trečią tritaškį Mažvydas Tamašauskas. Ir priliktasis jo taškas, bei vėl priekyje Sabonio krepšinio centras, o čia iš po krepšį nepavyksta pataikyti ir žingsnį turėtų būti, be abejo, žingsnį fiksuojami Gustui Černiauskui, taigi ant šiokios tokios bangos yra Rolando Rakučio auklėtiniai, vos prieš 4 ar 3 gal netgi minutės atsilikinėjo 11 taškų skirtumų, o štai čia prašau, spurtas, keli sėkmingi epizodai gynyboje, po 2 taškių ir jau plus 2. Džiugina ir tai, kad atsigauna ir Arnaudas Kauboka, kuris antrą rungtynių pusę, ko gero, bus daug pavojingesnis negu buvo pirmoje. Čia nepavyksta šitą nuotolę pasižymėti Lukui Vabalevičiui ir Marčiulioniukų atsakas nusprendžia mesti iš toli ir pataiko Aistis Prilauskas, kasgi daugiau. 19-asis eina klystojo taškas pagal oficialų protokolą. Po 2:14 turėjo trečiame 5 jau spėjo pelnyti Aistis ir nebijotinas savo ekipos lyderis. Jis yra pirmasis kelnys nesėkmingai klostis iš šiam gynėjui, tačiau antrajame parodė viską, ką moka. Drąsiai verždavosi po varžovų krepšiu, provokuodavo pražangas, realizuodavo baudos metimus ir puikiai vadovavo savo ekipai. Čia keitimas Saboniukų gretose, aikštelė pasirodo Ignas Vaitkus, žaidė 57 sekundės pirmoje mačio pusėje šis krepšininkas, na ir vėl gauna šiek tiek laiko aikštelę, jis čia spėja išmesti kamuolį Simas Sakalauskas, tačiau metimas netaikus, na ir pristabdytas po pirmųjų 2 kelnių Simas Sakalauskas, jei pirmoje pusėje pelnė 9 taškus, tai dabar tie patys 9 dega pelnytų taškų grafoje prie jo, čia apmaudi klaida neliečia Armino Nemeikos mestas tolimas metimas lanko, tačiau kamuolys nuo Saboniukų palieka aikštelę ir iš karto keičiamas Arminas Nemeika. Lukas Oželis pasirodo aikštelėje ir šiandien drąsis sudėtimi manevruoja Edvinas Justa. Nepasirodė šiandien aikštelė tik tai Mindaugas Gaupšas, o visi kiti 11 krepšininkų jau šiandien aikštelė pabuvojo. Ir 9 iš jų pelnė taškų, nepasižymėjo kol kas tik tai Edvinas Kucevičius, bet žaidė jis tik pusę minutės. Taip pat nepasižymėjo dar ir Vandas Laukys, kuris 2 minutės žaidė pirmoje rungtynių pusėje. Pavyksta pataikyti baudos metimą Marčiulioniukams ir 3 taškų persvara priekyje jie.
Mini spurtas 5-0. O čia nepavyksta pataikyti Saboniukams ir jau į greitą puolimą bėga Marčiūno krepšinio akademijos gimnazijos auklėtiniai. Aistis Piliauskas, puikus perdavimas komandos draugui. Atkarpa 7-0 ir vos prieš porą minučių buvo daug smagiau. Čia Arvydas Sabonio krepšinio centre, ryštas metimas toli Arnoldas Kauboka, gal kiek yra vatūriškas metimas. Netaikus jis ir jau iki pat šio kėlinio pabaigos gali laikyti kamuolį Marčiulinukai, tai ir dar viską gerą Aistis Pilauskas. Atiduotas pernamas komandos draugui ir netik su šuvis iš toli, taigi bent jau to gali džiaugtis Saboniukai, kurie vienu metu pirmavo 2 taškų persvarą, tačiau 7-0 tokius spurtus šį kėlinį pabaigė Marčiulinukai ir žiūrėsime, kaip viskas klostysis ketvirtajame šių rungtynių ketvirtyje. Kaulų čiulpų donorystė Lietuvoje vis dar apipinta mitais, nors tai nesudėtingas ir neskausmingas būdas išgelbėti gyvybę. Visada ir man gali tau prireikti. Manau, kad jeigu tu kažkam duodi, kažkas ir tau duoda. Noriu pagituoti visus žmonės tapti donorais. Tai yra paprastas dalykas, kuris tikrai išgelbėtų kažkam gyvybę. Aš per visą savo gyvenimą nežinojau, kad taip galima lengvai padėti žmonėm. Kaulų čiulpų donorystė. Paskutinė viltis pasveikti. Dovanoti gyvenimą. Neįkainojama patirtis. Praturtinanti ir subrandinanti. Grįžtame į Arvydo Sabonio krepšinio centro aikštę, kur šiandien karaliauja moksleivių krepšinio lyga ir jeigu yra tokių, kurie tik visai nesiniai įsijungėte čia tiesiog na Sporto TV transliaciją, primenu, kad čia kaunasi jaunučių vaikinų, gimusių 1998 metais dvi komandos, šeimininkai Sabonio krepšinio centro Viacon ekipa ir svečių ekipa iš Vilniaus, Šarūno Marčiūno krepšinio akademijos Himėja komanda, taigi savotiškas, galima sakyti, derbis, dvi stipriausios Lietuvos krepšinio mokyklos ir jų komandas šiandien grumėsi čia Sabonio krepšinio centre ir kol kas po 3 kėlinių kovos šiek tiek sėkmingiau rungtyniauja svečiai iš Vilniaus, kurie yra priekyje 5 taškų persvara ir dabar dar kontroliuoja kamuolį, čia netik su šuvis iš toli, taigi tokiais startiniais penketais pradeda ketvirtąjį kėlinį komandos. Šeimininkai Sabonio krepšinio centras Viacon, 4 numeris Simas Sakalauskas, 7 Ignas Vaitkus, 8 Arnoldas Kauboka, 10 Žygimantas Kerza ir 17 Ukas Obalevičius, to tarpu svečių penketas toks, 14 numeris Danielis Kopūstas, 4 Ukas Oželis, kuris ką tik buvo su kamuoliu, 9 Aistis Pilauskas, 12 numeris Ignas Masilionis ir 11 Šarūnas Tamkevičius. Čia nepavyksta pataikyti Danielį Kopūstą, tačiau kamuolį perima Marčiulinukai, o Simo Sakalauska mėginimas perimti kamuolį yra baudžiamas pražanga, pirmoji komandinė pražanga komandai ir antroji asmeninė pražanga pačiam Simui. Ten įsipriekė savo komandą pirmoje rungtynių pusėje, 9 taškus surinko, tačiau per trečią kėlinį kibiai Marčiulinio krepšinio akademijos auklėtinių gynyba neleido jam pasižymėti ir tie patys 9 taškai Simo sąskaitoje liko ir po 3 kėlinių. Čia pavyksta su varžovai susitvarkyti varžovą aukštaugį Danielį Kopūstai ir jeigu įskaitytume tą trečią kėlinę poros minučių pabaigą, tai jau 9-0 spurtuoja Marčiulinukai ir įgė 7 taškų persvarą. Čia Arnoldas Kauboka, na ir fatališkai šiandien nesiseka Saboniukų lyderiui, 1 iš 6 dvitaškių, 1 iš 6 tritaškių, 5 taškai ir tikrai netokių rezultatų tikisi visi šios komandos fanai. Iš Arnoldo Kaubokos, kuris renka vidutiniškai po 24 taškus,
ir 28 naudingumo balus kiekvienose rungtynėse. Tuo tarpu šiandien kol kas minusinis naudingumo koeficientas pas jį, minus 6. Ir laimiai, kad komandos draugų dėka nepavyksta labai atsiplėšti varžovams, kadangi, na, 7 taškai krepšinė nėra daug, dar 8 minutės beveik ir visko čia Sabonio krepšinė centre gali būti. Dar tikrai šeimininkai čia šiandien nepralaimėjo ir bandys persverti rungtynių eigą savo naudai. Arnoldas Kaubokas su kamuoliu, bet patikimai prieš jį ginasi varžovai, dvigubina gynybą, nusprendžia vis tiek vienas užbaigti ataką Arnoldas, na ir fatališkai nesiseka jam, jeigu pirmas metimas toks kiek avantiūriškas buvo, tai antruoju bandymu tikrai puikia proga turėjo pasižymėti, na laimiai pavyko du kamuolius įžinęs atsikovoti Arnoldui ir bent jau dviem baudos metimais galės jis išvelninti deficitą. O čia keitimą abiejose komandose, Saboninkų gretose aikštelė pasirodo Lukas Žukauskas, tuo tarpu varžovų ekipoje į aikštelę žengė Edvinas Kucevičius. Na, ko gero, epizodiškai tik tai rungtyniausis, leis šiek tiek atsikvėpti ekipos lyderiams. Pirmoje rungtynė pusė minutės rungtyniavo šis krepšininkas. Dabar žiūrėsime, kiek jam leis rungtyniauti Edvinas Justeno, o čia niekaip nesiseka iš pakrepšio pataikyti Saboniukams eilinį kartą. Žingsniai, be abejo, žingsniai. Pirma žengė žingsnį į priekį, paskui tik sumušė kamuolį Šarūnas Tamkevičius, taigi dar viena Marčiulioniukų klaida ir proga priartėti dar labiau prie varžovų Saboniukams, kurie šiuo metu turi 6 taškų deficitą. Nesiryštė metimu iš to Lignas Vaitkus, lyg ir patogi buvo proga, tačiau nusprendžia kitą atakos tesinį rinktis jis ir čia nepavyksta iš toli pataikyti Lukui Žukauskui, tačiau kamuolį atsikovoja ten po krepšiu iš Žygimantas Kerza ir antroji proga Saboniukams užbaigti šią ataką sėkmingai, jau reiktų įsimest kamuolį ir nespėta per 5 sekundes padaryti Lukas Žukauskas, pykstant savęs. Ir keitimą jau ruošia, matau, Rolandas Rakutis, taigi sėdasi poilsio minutėms ir gauna patarimų Arnoldas Kaubada, o į vietojo aikštelėje šiandien solidžiai rungtyniaujantis Mažvydas Tamašauskas 13 taškų įsimetė, prišaudė čia šiandien 3 taškių Sabonio krepšinio centre, 3 iš viso įmetė. Ir rezultatyviausias yra savo ekipoje, pavyksta pagaliau apsiginti Saboniukams. Prašytum kamuolio po krepšiukas Vabalevičius, tačiau nusprendžia kitą atakos tesinį rinktis Lukas Žukauskas, pozicinė ataka ir žiūrėsime, kuo jį baigsis. Ieškausios nekomandos draugų Lukas. 5 sekundės atakai, jau reiktų galvoti apie metimą. Čia gražus ir netikėtas perdavimas, jau atrodė, kad mes į krepšį Mažvydas Tamašauskas, tačiau nepagaili perdavimo Lukui Vabalevičiui ir šis už tą perdavimą atsidėkoja 2 taškais, 8 Luko sąskaitoje. Ir svarbiausia, kad tas taikus metimas iki 4 taškų mažina Sabonio krepšinio centro auklėtinių deficitą. Dėl 2 keitimus atlieka Edvinas Justa, grįžta aikštelę 6 numeris Gustas Černiauskas ir 13 Vilius Žukas pasirodo joje. Labai šiandien manevruo savo sudėtime Edvinas Justa ir kokios tie manevrai pasiteisina, kadangi jo auklėtiniai priekyje, na tiesa, tik 4 taškais, turėjo ir 2-ženklį pranašumą šiandien Viniečiai, tiek antrajame kelinėje, tiek ir trečią kelinę viduryje, tačiau atsigavo Saboniukai po tų 2 šaltų dušų, prisivijo varžovus ir intriga čia be abejo didelė kol kas Sabonio krepšinio centre. Primenu, kad abi ekipos turi po 3 pergalės ir 1 pralaimėjimą ir šios dienos rungtynių nugalėtas bent jau laikinai pakils į pirmąją vietą grupėje. Čia buvo apdovanojamas Lukas Žukauskas įstrigęs tarp 3 varžovų ir jau Marčiulioniukų greitas atsakas. Ištaiso savo klaidą Lukas, perima kamuolį ir pražanga ten jau
kitą aikštelės vietą prieš Simą Sakalauską, Danielius Kopustas ketvirtąjį kartą pažeidžia taisyklės, tad nieko keisto, kad vietoj Danieliaus aikštelėje pasirodo kitas aukštaūgis, ketvirtasis numeris Lukas Oželis. Na, be abejo, vienas savo lyderių patausos dar bent porą minučių. Vyriausiasis Marčiulionio gynėjos ekipos treneris Edvinas Justa. Keitimas ir Sabonio krepšinio centro, Viakonio ekipos gretose. Grįžta aikštelė Arnaudas Kauboka ir keičia jis neblogai ten. Po krepšiais padirbėjus Žygimantą Kerzą, kuris nusiėmė ketvirtajame kelinėje porą kamuolių po varžovų krepšio. Taip stigdamas antrasis progas savo komandos draugams ir nemažai jėgų gynyboje atidavė. Čia netaikus pirmasis baudos metimas. Ir proga Lukui Žukauskui bent jau vienu kažku priartinti savo ekipą prie varžovų, tai jis ir daro. 46-49 ir vieno tolimo metimo distancija tik tai pirmauja Marčiulioniukai. Ir pavyksta čia po netaikaus metimo pačiam atsikuoti kamuolį Šarūnui Tankevičiui, patogiai jis toli atšoko nuo krepšio ir įkrito pats į rankas, taip galima sakyti. Aistis Pilauskas pats veržiasi, visgi nusprendžia atlikti rezultatyvų perdavimą ir šį kartą iš artimesnės distancijos Šarūnas Tamkevičius neklysta, vėl dviem atakomis priekyje svečiai iš Vilniaus. Bandė ten nuspausti dviesę varžovą Marčiulioniukai, tačiau pavyko ten atlikti Simui Sakalauskui perdavimą po krepšį ir Lukas Vabalevičius antrojų bandymų pelno du taškus, dešimtasis taškas jo sąskaita, prisijungia jis prie dviženklių taip pat taškų skaičių turinčio Mažvydo Tamašausko ir į antrą rezultatyviausių krepšininkų vietą kyla savo komanda Lukas Vabalevičius. 10 taškų jo sąskaitoje, 13 Lukas Žukausko, 9 yra surinkęs Simas Sakalauskas. Tiesa, visus jos pirmoje mačio pusėje pagaliau pataiko Arnaudas Kauboka. Tik tai antrasis iš 8 tritaškių šiandien taikus Arnaudo Kauboko sąskaito, tačiau koks jis svarbus. Paugos pertraukos vėl lygučiai šiose rungtynėse ir dar pavyks apsiginti Saboniukams, taigi 3,5 minutės. Ir didėja įtampa šiose rungtynėse, didėja ir sirgalių palaikymas, kyla ir triukšmo lygis čia Arvydo Sabonio krepšinio centre. Derbija, taip galima sakyti, tarp dviejų pajėgiausių Lietuvos krepšinio mokyklų čia. Na, nežinau, nelabai reikalinga, ko gero pražanga, nes lyg ir buvo grįžę jau į gynybą Saboniukai ir dar mėgina parodyti, pasakyti Rolandas Rakutis savo auklėtiniui, kad na, nereikia čia šitame epizode prasižengti. Jo abiau, kad tai jau ketvirtoji yra komandinė pražanga Sabonio krepšinio centro Viekon komandai ir nuo šiau už kiekvieną tokį prasižengimą bus baudžiami baudos metimais jaunieji krepšininkai. Čia skilė gynyboje. Turėjo ten būti po krepšiukas Sabalevičius, tačiau nebuvo jo ten ir vėl svarstyknės krypsta į svečių iš Vilniaus pusę. Tiesa, viso abu dviejų taškų persvarą jie pirmauja, tačiau ir laiko lieka čia žaisti ne taip ir daug. Arnaudas Kubokas, atsiprašau, na, nežinau, kas čia būtų daręs, jeigu būtų pataikęs į šitą tritaškę. Tačiau metimas netaikus ir tie patys minus du taškai šeimininkams. Žingsniai, dar kartą šiandien su žingsniu, jau jie neklysti trečią kartą. Taip taisyklės šiandien pažeidžia Gustas Černiauskas. Ir apmaudi klaida, kuri vėl sugražina galimybę Saboniukams išlyginti, o gal netgi ir persverti šių rungtynių rezultatą taikaus tolimo metimo atveju. Primenu, kad kitos rungtynės žaisa be ekipos negreitai, tik gruodžio pirmą dieną ir Saboniukai susikaus dar vieną Šarūno Marčiulionio krepšinio akademijos ekipą.
Oleks Kaparovo ekipa bus varžovai, na, o to tarpu Marčiulioniukų laukia iššūkis taip pat gruodžio pirmą dieną ir jie namuose kausis su Kauno krepšinio mokykla aiščiais, na, bet tai jau ateitis, o dabartis vyksta čia, Sabonio krepšinio centre ir kol kas ta dabartis palankesnė Marčiulioniukams, kurie po netaikaus metimo atsikovo kamuolį ir čia nepavyksta apmaučiai pataikyti visiškai laisvam Arminui Nemeikai, negalėjo skaudų smūgį suduoti šis krepšininkams Sabonukams, kadangi minus 4 likus kiek daugiau nei minutai jau būtų prastoko, minus 2 nėra taip baisu, čia pučia metimą Šarūnas Tamkevičius, tačiau prasižengia tame epizode kitas Marčiulioniukas. Ketvirtoji, tai komandinė, asmeninė, atsiprašau, pražanga Aisčiui Pilauskui neklysto ir puiki proga Simui Sakalauskui išlyginti šių rungtynių rezultatą. Pažiūrėsim, ar šalti šio jaunojo krepšininko nervai. Na, pirmąją baudą Simas prameta, tie patys 9 taškai jo sąskaitoje, kurie buvo ir po dviejų kelinių. Na, gal pavyks pelnyti 10-ąją. Ir antrąjį baudos metimą prameta ir dar kažkuris iš Saboniukų įžengė anksčiau laiko baudos aikštelę, taigi neišnaudota puiki galimybė atstatyti status quo šios dienos rungtynėse ir likus kiek daugiau nei minutai iki šio ketvirčio pabaigos priekyje vis tais pačiais dviem taškais Marčiulioniukų ekipa. Gražiai čia suvaikščio kamuolys, tačiau nepavyksta visiškai visam iš toli pataikyti ten Ignui Masilioniui ir dar vieną progą išlyginti šių rungtynių rezultatą. Tai ir padaro Arnoldas Kulboka. Nekokios jam šiandien rungtynės, tačiau lemiamų momentų puikiai rungtyniavo šis krepšininkas ir jei neklystų 5 taškus įmetė per pastarąsias porą minučių, iš viso 10 jo sąskaitoje ir koja liestas kamuolys, taigi 14 sekundžių lieka Marčiulioniukų ekipos atakai ir net jeigu ši ataka bus sėkminga, dar liks laiko ir Saboniukų atsakui. Iki maksimumo didėjo įtampa čia Sabonio krepšinio centre. Ir čia apmaudžiai sprūsta kamuolys iš rankų. 11 numeriui Šarūnui Tamkevičiui, taigi minutinė pertraukėlė, po kurios ir grįšime čia į krepšinio Sabonio centrą. Kaulų čiulpų donorystė Lietuvoje vis dar apipinta mitais, nors tai nesudėtingas ir neskausmingas būdas išgelbėti gyvybę. Visada ir man gali tau prireikti. Manau, kad jeigu tu kažkam duodi, kažkas ir tau duoda. Noriu pagituoti visus žmonės tapti donorais. Tai yra paprastas dalykas, kuris tikrai išgelbėtų kažkam gyvybę. Aš per visą savo gyvenimą nežinojau, kad tai taip galima lengvai padėti žmonėm. Kaulų čiulpų donorystė. Paskutinė viltis pasveikti. Dovanoti gyvenimą – neįkainojama patirtis. Praturtinanti ir subrandinanti. Grįžtame į Sabonio krepšinio centrą po minutinės pertraukėlės ir čia įtampa pasiekusi maksimumą 15 sekundžių iki lemiamo ketvirčio pabaigos ir 53-53 tokie skaičiai dega švieslentėje. Absoliuti lygybė ir visas rungtynės nuo antrojo kėlinio praktiškai vyjasi ir vyjasi varžovus, pagaliau jas pasivijo Saboniukai ir dabar turi puikią progą išplėšti lemiamų metimų pergalę šiose rungtynėse. Negali prasižinginėti Marčiulioniukai, nes turi jau 5 komandinės pražangas. Ir žiūrėsime, kaip pavyks įgyvendinti Rolando Rakučio sumanimą Saboniukams. 6 sekundės lieka. Vienas, ko gero, žaista Arnoldas Kulboka. Labai sudėtingas metimas. Na, ko gero, ne tokį derinį buvo nubraižęs Rolandas Rakutis.
Taigi papildomos 5 minutės šios dienos rungtynėse ir nuo to mums krepšinio mėgėjams tik įdomiau, trumpa pertraukėlė ir grįšime po jos. Į Arvido Sabonio krepšinę centrą papildomams 5 minutėms, kadangi 4 kelinių neužteko įsiaiškinti savo santykiams, šeimininkams Sabonio krepšinio centro Viakon ekipai ir svečiams iš Vilniaus Šarūno Marčiulionio krepšinio akademijos Himėja ekipai. Tokiais startiniais penketais pratesimą pradeda abi komandos. Sabonio krepšinio centras 4 numeris Simas Sakalauskas, 17 Vilkas Vabalevičius, 8 Arnaudas Kauboka, to lemiamo netaikaus metimo autoris 4 kelio pabaiga, taip pat iš 12 numeris Vilkas Žukauskas ir nepaminėjau tik tai 13 numerio Mažvydo Tamašausko. Marčiulionio penketas, toks 7 numeris Arminas Nemeika, 9 Aisis Piliauskas, 6 Gustas Černiauskas, čia apsikeičia be ekipos nesėkmingomis atakomis. Taip pat Marčiulioniukų gretose 12 numeris Ignas Masilionis ir 14 Danielius Kopūstas. Na, jau viena abiejų komandų pavadinimai žadėjo šiandien intrigą rungtynėse. Dvi lyderiaujančios tai krepšinio mokyklos Lietuvoje, kurios kiekvienais metais tai viena tai kita vis užima pirmąją vietą bendroje įskaitoje pagal visų komandų pasiekimus. Na, čia primenu, kad vyksta jaunučių vaikinų gimusių 1998 metais krepšinio čempionatas ir šių rungtynių laimėtojai bent jau trumpam pakils į pirmąją turnyrinės lentelės vietą. Čia nepataiko pirmą baudos metimą Danielius Kopūstas, antrasis įkrenta, berods taip nelietė kamuolio nei vienas iš Saboniukų, taigi vienas taškas įskaitomas. Ir tuo vienu tašku dabar priekyje sužaidus beveik minutę pratęsime yra svečiai iš Vilniaus. Ir nuo man irgi pasirodė, kaip ir Simui Sakalausiui, kad nuo Armino Nemeikos kojos kamuolys paliko aikštelę, tačiau teisėjo verdiktas kitoks, na be abejo teisėjas to verčiau, jam matyti geriau, taigi dar viena klaida ir proga Marčiulioniukams dar šiek tiek padidinti savo minimalią persvarą. Metai iš toli ir pataiko, kokį svarbą tritaškį Ignas Masilionis. Ketvirtajame kelinėje turėjo porą tokių progų, jis neišnaudojo jų, tačiau čia smeigė labai skaudų dūrį ir iš karto Rolando Rakučio prašoma minutinė pertraukėlė. Kaulų čiulpų donorystė Lietuvoje vis dar apipinta mitais, nors tai nesudėtingas ir neskausmingas būdas išgelbėti gyvybę. Visada ir man gali tau prireikti. Manau, kad jeigu tu kažkam duodi, kažkas ir tau duoda. Noriu pagituoti visus žmonės tapti donorais. Tai yra paprastas dalykas, kuris tikrai išgelbėtų kažkam gyvybę. Aš per visą savo gyvenimą nežinojau, kad tai taip galima lengvai padėti žmonėm. Kaulų čiulpų donorystė. Paskutinė viltis pasveikti. Dovanoti gyvenimą. Neįkainojama patirtis. Praturtinanti ir subrandinanti. Grįžtame po Sabonio krepšinio centro Viakon ekipos vyriausio trenerio Rolando Rakučio paprašytos minutinės pertraukėlės į Sabonio krepšinio centro areną ir čia sėkmingiau pradėjo pratęsimą kol kas svečiai iš Vilniaus. Šaudė taip Ignas Masilionis ketvirtajame kelinėje tritaškius pro šalį. Buvo vienas iš 7, tačiau dabar visai nesiniai įsmeigė antrąjį iš 8 ir tas tritaškis buvo labai svarbus.
4-0 kol kas laimi pratesime Marčiulioniukai. Ir nors 4 taškai nėra daug, bet ir to laiko nebe taip daug lieka. Čia kaip kovoja dėl kamuolio Simas Sakalauskas. Na ir nors nepavyksta atkovoti jam jo, tačiau puolimai be abejo už pastangas. Vienas žemiausių yra savo ekipoje šis krepšininkas, tačiau parodo pavyzdį ekipos aukštaugiams, kaip reikia dėl kiekvieno kamuolio kovoti. Na, o to kovingumo Saboniukams tikrai prireiks, kadangi atsilieka 4 taškais ir dar varžovai su kamuoliu. 10 sekundžių atakai, dar vieną 3-taškį šauna ir šį kartą jau prameta Ignas Masilionis, taigi 2 iš 9 pagal neoficialų protokolą pataikė šiandien Ignas. Ir proga Saboniukams pelnyti pirmuosius taškus prabėgus beveik 2 minutėms šiame pratesime. Arnaudas Kubokas su kamuoliu. Na, puikiai ten pavyzdė buvo prieš į gynybą, tačiau visai netokia gynyba prieš 12-ąjį numerį Vikrį Luką Žukauską, kuris įveikė varžovų gynybą ir iki vieno metimo vėl priartino savo ekipą prie varžovų. Čia pražangos nėra, tačiau atsikovo kamuolį ir nepataiko iš krepšio. Iš pokrepšio Danielis Kopustas ir dar prasižengė jis, o tai reiškia 2 baudos metimus į Marčiulionio krepšinio akademijos gynėjos ekipas krepšį ir puiki proga Arnaudui Kaubokai išlyginti šių rungtynių rezultatą. Tiesa, prieš tai 2 baudas prametė šis krepšininkas ir žiūrėsime, kaip atlaikys jo nervai šį išbandymą dabar. Na, o prameta ir 3-ąją baudą visgis. Na, o Danieliu Kopustui tai buvo jau 5-oji pražanga. Taigi nebepasirodys iš šiandien aikštelė ir nebegalės padėti savo ekipai. Ir dar kartą pro šalį šauna Arnaudas Kauboka. 0 iš 4 ir na, gal ne katastrofiško šiandien rungtynės jam, tačiau tikrai vienas prastesnių. Iki tau rinkdavo po 28 beveik naudingumo balus, po 24 taškus. Šiandien 10 taškų tiesa surinko Arnaudas, tačiau metimai iš žaidimo 4 iš 16 viso labo. 4 dar pramestos baudos, bet štai čia puikus rezultatyvus perdavimas ir greitame puolime pasižymė Lukas Žukauskas, 4 iš 8 jo taškai, dėl atstato status quo šios rungtynėse. 57-57 ir be abejo negalima taip laisvo palikti Igno Masilionio. Laimė metimas netaikus, čia gražiai verpsta ir 6 iš 8 Lukas Žukauskas taškai, užsivedęs šis krepšininkas. Puikia atkarpa jam, puikia atkarpa visai Sabonio krepšinio centro Liekonio ekipai, kuri jau dabar priekė 2 taškais. Tačiau taip gintis negalima ir laimė, kad kaip prameta šiandien dažnai iš pokrepšio Marčiulioniukai, tačiau reikia nusiimti kamuolis iš tai, taip kaip dabar tai padaro Arnaudas Kauboka. Ne kartą šiandien matėme, kaip lyg jau ir apsigina Sabonio krepšinio centro auklėtiniai, tačiau atiduoda patys varžams kamuolį į rankas, o čia sudėtingas ir netaikus Arnaudo Kaubokos metimas. Pyksta be abejo Rolandas Rakutis, ragina auklėtinius grįžti į gynybą. 4 iš 17, štai toks šiandien naudingiausių savo amžiaus grupės žaidė Arnaudo Kauboko žaidimas, tačiau svarbiausia ne tai, svarbiausia, kad jo ekipa kol kas priekė 2 taškais, nepaisant to, kad nežaidžia šiandien Eimantas Stankevičius. Yra kam jį pakeisti, visų pirma, tai Mažinas Tamašauskas, kuris šiandien surinko 13 taškų. Iki pratesimo atilės Lukas Žukauskas, kuris pratesimo metu surinko 6 taškus, o čia labai nesėkmingas epizodas. Na, jeigu jau prasižengi, tai reiktų prasižengti kiečiau, o čia tokia lengva pražanga. 5-oji asmeninė pražanga Lukui Vabalevičiui, jo pasirodymas šiandien jau baigtas ir poga dabar jau Viliui Žukui persverti šių rungtynių rezultatą savo ekipos naudai, tai jis ir daro. Ir lygiai 70 sekundžių iki pirmojo pratesimo pabaigos, dar tikrai nedrįstu sakyti, kad iki rungtynių pabaigos čia Sabonio krepšinio centre labai atkakliai vyksta šis mačas.
Na tiesa, vienu metu turėjo dvi ženklių pranašumą Marčiulioniukui, tačiau nuo trečio kėlinio vidurio vyksta drama čia šiose rungtynėse. Ir nei vienai ekipai nepavyksta įrodyti savo pranašumą kol kas. Pradėjo tiksyti paskutinę minutę. Arminas Nemeika rodo, kokį derinį turėtų atlikti jo komandos draugai. Ir vėl palieka laisvas Saboniukai varžovų krepšininką prie trijų taškų linijos. Ir nors metimas netaikus, nepavyksta atsikovoti kamuolių niekaip Saboniukams. Vien šiame pratesime jau ketvirtą kartą antrąjį šansą gauna Marčiulioniukai. Ir laimė, kad čia pavyko bent jau iki neapsiginti Sabonio krepšinio centro auklėtiniams, kadangi pratesime su kamuoliu pradėjo Marčiulioniukai, tai pagal lygybės principą dabar jis po ginčio atitenka Sabonio krepšinio centro diakonio ekipai ir 22 sekundės ir minus vienas taškas. Nusprendžia nieko nelaukti Arnoldas Kauboka ir na, mano manimu, tenka šiandien į dugną savo ekipą vienas lyderio. Tiesa, neturėjome minutinės pertraukėlės. Rolandas Rakutis negalėjo jis ten savo auklėtiniams nubraižyti derinę. Gal ir nenorėjau laukti iki paskutinių sekundžių Arnoldas Kauboka. Na, metimas nebuvo kažkoks tik fantastikos srities. Tik ir apžaidė savo varžovą. Metė pakankamai paruošti metimą, tačiau netaikus buvo tas metimas. Ir laimė, kad dreba Danieliaus Kopūsto ranka metant baudos metimo linijas. Pataiko antrąją baudą. Taigi minus 2 ir 12 sekundžių drama čia Sabonio krepšinio centre tęsiasi. Simas Sakalauskas nusprendžia pats veržtis ir išsisuka kamuolys iš krepšio kaip apmaudžiai ir nesugeba prasižengti čia Saboniukai, gal 5 sekundės ir ko gero jau viskas šios dienos rungtynėse. Na, praktiškai nieko dabar nebereikia ten daryti Danieliui Kopūstui. Jeigu pataiko abi baudas, jo komanda nebijotinai švenčia pergalę. Jeigu, tarkim, prameta pirmą, tai gali laisvai pramesti tiesiog ir antrą ir paprasčiausiai nebeliks laiko Saboniukams, kuriems ačiū šiandien už gražią, už puikiai pasiaukojamą kovą. Nepaisant to, kad be vieno savo lyderio žaidė Saboniukai, tačiau turėjo netgi ją didesnį šansą šiandien laimėti rungtynes. Nesėkminga buvo paskutinė ataka. Ketvirtoje kėlinio pabaigoje nesėkminga buvo ir Simas Sakalausko ataka čia pratęsimo metu. Taigi 59-63 iškovoja pergalę šiose rungtynėse Šarūno Marčiulionio krepšinio akademija Himėja. Kyla į pirmąją vietą savo grupėje. Turi savo sąskaitą dabar 4 pergalės ir 1 pralaimėjimą. Na, o Saboniukai turi 3 pergalės, 2 pralaimėjimus ir palinkėsime jiems sėkmės ateityje. Šios rungtynės jums padėjau stebėti aš Martinas Balevičius. Gero likusio jums sekmadienio, gero jums krepšinio ir iki pasimatymo kitose krepšinio rungtynėse. Viso.